Loto Vikingų laimėjimai mūsų. Žaisk Viking Loto ir trečiadieniais laimėk nuo 3 iki 35 milijonų eurų. Su naujoju Toyota Yaris Hybrid tik pirmin. Saugiai ir ekonomiškai. Naujasis Toyota Yaris Hybrid. NKL remia SB Leasingo vartojimo kreditai. Topo centras. Didžiųjų televizorių ekspertai. Rėmens graužimas, nevirškinimas, sunkumas skrandyje, pykinimas, blogas burnos kvapas – tai pagrindiniai Helicobacter pylori bakterijos sukeliami simptomai. Ši bakterija yra laikoma skrandžio uždegimo ir opų susidarimo priežastimi bei vėžio rizikos faktoriumi. Mastika – augalinis produktas naudojamas esant Helicobacter pylori bakterijai. Įsigyti galite mastigam.lt. Atsiprašau, jūs palikote savo gražą. Negerai tai palikinėti tokius daiktus. Matot, kiek čia jūsų visko? Susiimkite, pasiimkite, sakau. Nepalikite ausinėje nei gražos, nei pajamų mokesčių. Vidutiniškai gražiname po 804 eurus. www.rttax.com. Yeah.
Loto Vikingų laimėjimai mūsų. Žaisk Viking Loto ir trečiadieniais laimėk nuo 3 iki 35 milijonų eurų. Su naujoju Toyota Yaris Hybrid tik pirmin. Saugiai ir ekonomiškai. Naujasis Toyota Yaris Hybrid. NKL remia SB Lizingo vartojimo kreditai. Topo centras. Didžiųjų televizorių ekspertai. Rėmens graužimas, nevirškinimas, sunkumas skrandyje, pykinimas, blogas burnos kvapas – tai pagrindiniai Helicobacter pylori bakterijos sukeliami simptomai. Ši bakterija yra laikoma skrandžio uždegimo ir opų susidarimo priežastimi bei vėžio rizikos faktoriumi. Mastika – augalinis produktas naudojamas esant Helicobacter pylori bakterijai. Įsigyti galite mastigam.lt. Atsiprašau, jūs palikote savo gražą. Negerai tai palikinėti tokius daiktus. Matot, kiek čia jūsų visko. Susiimkite, pasiimkite, sakau. Nepalikite ausiniai nei gražos, nei pajamų mokesčių. Vidutiniškai gražiname po 804 eurus. www.rttax.com Labas vakaras, Info televizijos žiūrovai, sveiki gyvi įsijungę šią transliaciją, sveikinamės iš laikinosios sostinės Kauno ir šį paskutinį šių metų rudens šeštadienį kviečiu praleisti su Viking Loto nacionalinė krepšinio lyga. Jūsų ekranuose netrukus prasidės rungtynės tarp ką tik matytų ekipų Žalgirio dubleriai prieš Joniškio delikatesą. Būtent šios dvi komandos susikovė dar visai nesenai, praėjusi ketvirtadienį, tiesa Joniškyje, ten pergalę po atkaklios kovos iškovojo kauniečiai, 92-85 palaužė po priverstinės pertraukos į nacionalinę krepšinio lygą sugrįžusius Joniškio delikateso krepšininkus. Būtent dėl tų saviizoliacijos reikalų Joniškio ekipa nerungtyniavo beveik 3 savaitės, na, 3 savaičių pertrauką jau prasidėjus sezonui turėjo ir kauniečiai.
Tiesa, jie jau sužaidė po tos pertraukos 3 mačus, 2 iš jų laimėjo. Čia visai nesiniai buvo svečių ekipos sudėtis, kuri kaip reikiant apretėjusi šioms rungtynėms. Čia reikštė šeimininkai išrikiavę savo dvyliktuką. Arvidas Groncis, Kauno ekipos vyriausiasis treneris prieš Mindaugą Janišką, kuris nuo šio sezono vadovauja Joniškio Delikateso ekipai. Iki rungtynių pradžios kiek daugiau nei 1.5 minutės ir čia Joniškio ekipos aštuntukas klausosi Janiškos paskutinių nurodymų prieš šią dvikovą. Nėra Žilvino Petraičio, Joniškio komandos sudėtyje nėra Domanto Šimaičio, jie buvo yra traumuoti. Ir taip neilgas Joniškio ekipos suolas be šių dviejų žaidėjų dar labiau sutrumpėjo Juola Petraitis. Kol kas šį sezoną yra trečias pagal rezultatyvumą savo komandoje. Šimaitis taip pat rinko per keletą mačių po daugiau negu 7 taškus. Ir jų labai trūksta rotacija. Vos 8 rungtyniavo Joniškė Delikatesas. Šiandien taip pat 8 registruoti žaidėjai rungtynėms. Ir iš 5 starto 5 žaidėjų Joniškė net 4 žaidė daugiau nei 30 minučių. Ir apskritai, tarkim, toks Šarūnas Kulevičius žaidžia vidutiniškai po 39 minutes šį sezoną. Ir tai yra daugiausias minučių skaičius aikštėje, kuriuos praleidžia žaidėjas. Tas pats Justinas MacArthuras pagal minutes visoje lygoje yra antras. Jie turėjo labai daug žaisti ir ketvirtadienį, todėl labai svarbu, kaip pavyko Joniškio komandai per tą vienos dienos pertrauką atsistatyti. Juolab dar jų laukia ir ilga kelionė iš Joniškio į Kauną. Taigi prieš šias rungtynes vienas iš svarbiausių momentų, kaipgi Joniškio komandai pavyko atsistatyti ir kiek tų jėgų yra likę. Buvo ir ta ilga pertrauka, išsimušė šiek tiek į žaidybinio ritmo Joniškio komandą. Pradėjusi sezoną 3 pralaimėjimais, vėliau sekė 2 geros puikios pergalės. Na ir prieš tai, ketvirtadienį ketvirtasis pralaimėjimas, tačiuo metu Delikatesas turi 2 pergalės ir 4 nesėkmes. Kauniečiai pradėjo sezoną pralaimėjimu, vėliau iškovojo 5 pergalės paeiliui, juos sustabdė Vilkaviškio Perlo ekipa praėjusią savaitę, o šią savaitę kauniečiai jau minėjo įveikė Delikatesą, tad 6 pergalės, 2 laimėjimai kauniečių sąskaitoje. Kartu su Šakių Vyčio ekipa šie 2 klubai turi vienodą pergalių ir pralaimėjimų balansą. Startavo šį dvikovą, startuoja į kauniečiams atsikovojus ginčio kamulį ir Kauno ekipos penketas. Dominikas Tenionis dabar buvo su kamuliu, Vitalijus Kozys, Gytis Mačionis, Giedrius Bergaudas ir dabar iš kairio atakos krašto netaikliai tritaškį paleidžiantis Mantas Rupštavičius. Tačiau Kauno ekipo atsikovoja kamulį puolime ir tokių šansų jie šį sezoną susikūrė daug po 14.5 ir tai yra antra vieta visoje lygoje nusileidžiant tik Molėtų Ežerūno atleto ekipai. Tiesa, nepavyko ir to antrojo šanso išnaudoti šeimininkams, tad Joniškio Delikateso penketas dabar jie turi kamulį savo rankose, Justinas MacArthuras, Keisas Bratonas, 2 Joniškio ekipos amerikiečiai, trečiasis legionierius iš Australijos Dengas Riekas ant suolo. Ir pražanga prieš MacArthurą, kuris tos prie baudų metimo linijos, o be 2 amerikiečių Delikateso ekipos penkete, aišku, yra Arminas Kleišys, nebejotinai yra ir Šarūnas Kulevičius. Ir nepaminėjau Nedo Kanclerio, taip pat įdomus momentas, Nedas Kancleris prieš tai keletą sezonų augo Žalgirio sistemoje ir Nedas rungtyniavo čia net 3 sezonus, kol galiausiai prieš šį sezoną jis persikėlė į Joniškį. Na ir simboliška, kad praėjusiame mače prieš būtent Žalgirio dublerius. Kancleris sužaidė savo rezultatyviausias ir naudingiausias karjeros rungtynes nacionalinėje krepšinio lygoje. Ten pelnė jis 17 taškų, surinko 29 naudingumo balus, tačiau tai nepadėjo iškovoti pergalės Joniškio komandai, kuris sėkmingai puolė tose rungtynėse, tačiau gynyboje turėjo problemų, o Dominikas Tenionis siunčia tolimą metimą iš kairio krašto, prieš tai ten visiškai laisvas nepataikė Mantas Rupštavičius, kuris šį sezoną stringa atakuodamas iš 3 taškų zonos, tačiau Dominikas Tenionis ypatingai paskutiniu metu 3 taškus šaudo kaip reikiant ir apskritai šį sezoną juos meta 50% taiklumu, tiesa baudos nepataiko Tenionis ir pats nusijama kamulį 78 cm ūgio gynėjas. Na tai visiška Joniškio ekipos žaidėjų klaida neatsitveriant žaidėjo atakavusio nuo baudų metimo linijos, tačiau kauniečiai ir vėl neišnaudoja antrojo šanso, tačiau perima kamuolį.
Ir chaotiškas toks krepšinis per pastarąsias keletą akimirkų. Čia Kauno Žalgirio treniruočių centre, Žalgirio dublerių ekipos namuose. Na ir galima sakyti istorinis įvykis Info televizijos kanale, būtent iš čia yra transliuojamos rungtynės. Šiandien trečiasis, tai yra mačas nacionalinėje krepšinio lygoje. Stenionis dar kartą pats ima kamulį po savo netaiklaus metimo ir šį kartą viską užbaigė dviem lengvais taškais iš pokrepšio. Du kamulius polime atkovojo Dominikas Stenionis. Na, kad Giedrius Bergaudas tos kamulius, sakykim, renkasi, tai yra nieko nuostabaus. Jis atkovojo po tris kamulius polime, tai yra trečias, ketvirtas rezultatas lygoje, tačiau Stenionis, kuris apskritai šį sezoną atkovoja po mažiau nei du kamulius. Jau pirmajame kelinėje būtent du nusiemė po varžovų krepšių ir 5-2 Kauno ekipos persvara. Kozio Nikštys iškeltas į viršų, tačiau jis nesimbolizuoja, kad Kauno ekipos ataka buvo sėkminga. Čia grumtynės ant parketo ir viskas baigėsi lengvais Armino Kleišio taškais, kuris ketvirtadienį taip pat buvo efektyvus 15 taškų ir 7 atkovoti kamuoliai, 15 taškų, tai yra taip pat Armino rekordas nacionalinėje krepšinio lygoje, o Giedrius Bergaudas siunčia dar vieną tritaškį į Joniškio ekipos krepšiną. Joniškėje kauniečiai jau nuo pat pirmųjų minučių atakavo Delikateso ekipos aukštaugius ir ten sėkmingai rinko taškus iš baudos aikštelės, o jeigu to nepavykdavo, susispaudus Joniškio ekipos žaidėjams, nusimesdavo kamulius prie trijų taškų zonos ir iš ten kauniečiai pataikė 10 tolimų metimų. Šiandien jau du pataikė kauniečiai, o dabar skilėjau Žalgirio dublerių gynyboje ir Arminas Kleišys be abejo tokius momentus susirinks šiandien. Jis šį sezoną dvitaškius realizuoja 60% tikslumu, kaus jis pabandė prisijungti prie Kauno ekipos metikų, kurie šiandien jau pasižymėjo iš toli, Koziui pataikyti nepavyksta ir Kozys labai daug daro aikštėje dalykų ir renka po beveik 11 taškų, atkovoja po 7,6 kamulio, atlieka beveik 2,5 rezultatyvaus perdimo, tačiau taiklumas yra nusimušęs Vitalijaus pastarosiuose rungtynėse, priešingai nei Giedriaus Bergaudo. Jis yra aukštas, 2,12 m, gali atakuoti ir žaidžiant nugarai krepšį savo varžovus, tačiau gali ir išplėsti polimą, pataikant tiek iš toli, tiek iš vidutinės distancijos ir šiandien pirmajame kelinėje jau tą pademonstravo. Tritaškis ir dvitaškis ir Bergaudas tęsė savo puikų pasirodymą, kurį pradėjo dar Joniškė. Ten jis surinko 22 taškus ir 10 atkovotų kamuolių, tai tik antrasis jo dvigubas dublis per visą jo karjerą nacionalinėje krepšinio lygoje. Tai jau penktasis jam sezonas beje Žalgirio komandoje, jis yra ilgiausiai čia rungtyniaujantis žaidėjas šį sezoną, Kozys čia leidžia jau ketvirtuosius metus ir šie du žaidėjai. Kalbant apie patirtį nacionalinėje krepšinio lygoje yra labiausiai patyrę Kauno komandoje. Joniškio ekipoje tos patirties yra kur kas daugiau. Tiesa, dabar Arminui Kleišiui pataikyti iš artimojo nuotolio, iš pokrepšio nepavyko. Stenionis, Vitalijus Kozys prieš Kleišį žinoma neatakuoja, nusimeta kamuolį Rupštavičiui. Šį sezoną yra pagerinęs daugelį savo žaidimo elementų, tačiau tritaškiai metimai yra tas momentas, kurį dar reikia gerinti Mantui Rupštavičiui. Dabar pražanga simbolinė, švelni pražanga prieš Vitalijų Kozį. Ir ši greita ataka baigėsi dviem taškais su pražanga. Čia dar kartą šis momentas eina į kontaktą Vitalijus. Tas kontaktas buvo nedidelis. Ir nepatenkintas Mindaugas Jeniška sužaidus nepilnas 5 minutės prašo pirmosios minutinės pertraukėlės šiandien. Trečiadienį Viking Loto laukia beveik 23 milijonai eurų. Žaisk ir tu, pirk bilietų internetu ir parduotuvėse. Su naujoju Toyota Yaris Hybrid tik pirmin. Saugiai ir ekonomiškai. Naujasis Toyota Yaris Hybrid. NKL remia SB Lizingo vartojimo kreditai. Topo centras. Didžiųjų televizorių ekspertai. Thank you.
Paprašė minutės pertraukėlės po nesėkmingos pirmojo kėlinio pradžios Mindaugas Jeniška. Kozys dar stos prie baudų metimo linijos ir turės galimybę padidinti persvarą iki 7 taškų. Kol kas Kauno komanda laimi kovą dėl kamuolių 9-5 ir jau 5 kamuolius po varžovų krepšio atkovojo aikštės šeimininkai, kas leido jiems susirinkti 7 taškus antraisiais šansais. Ir dabar dar viena tokių šansų susikūrė kauniečiai Bergaudas. Minėjau, jis Kauno komandoje yra daugiausiai atkovojantis kamuolių būtent puolime. Po 3 jis atkovoja, nuo šiaip daugiausiai kamuolių kauniečio ekipo atkovoja Vitalijus Kozys ir tai yra nieko stebėtino, net ir būdamas 2 m 1 cm. Kozys įprastai daug susirenka tų atkovotų kamuolių ir šį sezoną viename iš mačių jis atkovojo net 15. Ir man leido pasijusti šių rungtynių dalimi. Iki manęs atkeliavo kamuolys, kuris sugrįž kauniečiams. Ir dar 5 sekundės Kauno ekipos atakai. Dominikas Stenionis po užtvaros ir nieko keisto, kad visiškai laisvas. Dominikas Stenionis baudžia varžovų gynybą dar vienu tolimu metimu. Stenionis 8.3 atkovoti kamuoliai, 2 rezultatyvūs perdavimai ir pirmajame kilnie ryškiausiai spindi šio mažiausio Kauno ekipo žaidėjo. Žvaigždėjas Stenionis šį sezoną renka vidutiniškai po 5 taškus, o jau pirmajame sužaidus daugiau nei 5 minutės jis turi 8. Šarūnas Kulevičius, tai jau yra Joniškio ekipos lyderis ir kiek daug šį sezoną daro savo komandai gero Šarūnas Kulevičius, tiesa prieš tai. Jo perdavimas nesibaigė komandos draugo taškais. Gytis Nemikša pasirodė ant parketo, Stenionis vėl turėjo laisvės prie 3 taškų zonos. Čia kokį išratingą ir akrobatinį metimą atlieka Stenionis. Net šiek tiek ir gaila, kad nepavyksta jam pataikyti. Vienas iš gražiausių gal net visos savaitės epizodų būtų buvęs tas taiklus Stenionio metimas, tačiau metimo jis nepataikė, Joniškio ekipo apsigynė ir labai reikia taškų Joniškio komandai, kurios gretose ir Dengas Riekas. Na čia jis aišku, būdamas 10 metrų nuo krepšio nėra pavojingas, šį sezoną išsimetė 8 tolimus metimus, vieną tik pataikė Dengas Riekas ir apskritai jam kol kas sunkiai sekasi čia Lietuvoje. Rungtyniavo jis Jungtinėse Amerikos valstijose pastaruosius keletą sezonų Akrono universitete, atkeliavo į Lietuvą, tačiau čia kol kas australas renka po 3,5 taško ir sunkiausiai įsilieja į ekipos žaidimą, kalbant apie ekipos legionierius. Kitas iš jų Justinas MacArthuras nepataiko dabar baudos, tačiau šį sezoną jis renka. Po daugiau nei 10 taškų ir beveik 6 rezultatyvus perdavimus, tiesa, ketvirtadienį jį pakankamai gerai neutralizavo Žalgirio gynybą ir ketvirtadienį jis tarpusavio rungtynėse prarado net 7 kamuolius, lygiai pusė tiek, kiek prarado visa Joniškio komanda. Kauniečiai beje tame mače klydo labai retai ir atliko net 27 rezultatyvus perdavimus vos su 9 klaidomis. Šiaip polime labai gerai atrodė kauniečiai tose rungtynėse. 55% dvitaškių pataikymas, 36% tritaškių pataikymas. Nors apskritai apie šios ekipos šį sezoną nespindi, kalbant apie pataikymą. Tiek iš 2, tiek iš 3 taškų zonos. Kauniečiai 13 yra pagal dvitaškių taiklumą, 11-12 pagal tritaškių. Tačiau šiandien tuos tritaškius siunčia, kaip turi būti, į Joniškio ekipos krepšiną ir siunčia, būdami gerose situacijose. Ir dabar Gytis Nemikša pataiko. Ir tai jam yra pirmasis taiklus šio sezono tolimas metimas po 5 netikslių. Per pirmuosius 8 šio sezono mačius Dengas Riekas bando atsakyti tuo pačiu. Na šiaip minkštą metimą panašu turi šis australas, galbūt šiek tiek trūksta pasitikėjimo, jam trūksta tokių gerų rungtynių, kuomet galbūt pajustų, kad gali jis varžytis šioje lygoje. Paulius Murauskas. Čia jau Žalgirio jaunasis talentas, Nemeikša dabar stringa, ties klaidos riba, 5 sekundės, Babušis pamato labai gerai po krepšiu Paulių Murausko. Aštrus perdavimas sudraskantis visą varžovų gynybą, kuri 20 sekundžių praėjusio atakoje gynėsi labai gerai, tačiau galiausiai pramegotas po krepšiu liko Paulius Murauskas, kuris pelno taškus. Na ir sveikinimai Pauliui Murauskui vakar. Buvo paskelbta, kad jis buvo pripažintas geriausių jaunuoju
krepšininkų krepšinio namų apdovanojimuose iki 16 metų Paulius Murauskas yra geriausias. Ir vakar būtent per didžiąją rungtynių pertrauką tarp Lietuvos ir Danijos buvo paskelbta keletas nominacijų. Ir vienoje iš jų triumfavo Murauskas, kuris prieš tai pelnė taškus, o Kauno komanda jau pirmajame ketvirtyje pabėgo į priekį dviženklių skirtumų 27. Joniškė iki pat galo kovojo delikatesas, na apskritai ten Joniškio ekipa nepralaimėjo tris kelnius iš tų rungtynių. Trijų kelinių jie nepralaimėjo ir pralaimėjo tik vieną, tačiau pralaimėjo solidžiai trečiąjį 16-26 ir tai buvo pergalingas kelinys Kauno komandai. Šiandien jie tokį kelinį bando sužaisti jau nuo pirmųjų minučių. Murauskas atakuoja Kulevičių, dvigubinama gynyba prieš Murauską, nusimetimas nemeikšai, tačiau jis nepataiko iš pakankamai dėkingos situacijos. Šįsik Joniškio komandos gynybos sudirbo. Ir likus jau mažiau. Į dviems minutėms Joniškio ekipos išpolis. Kol kas sunkiai sekasi rinkti taškus Joniškio komandai. Dabar vėl skersas Kulevičiaus perdamas. Jį perima kauniečiai, bėga į priekį, ką jie labai puikiai moka daryti. Jauni, pati jauniausia lygos ekipa gali atlaikyti tą bėk ir mes krepšinio stilių ir Paulius Murauskas. Praėjusio atakoje pelnė dar du taškus, jo keturi taškai poiliui ir jau 15 taškų skirtumas. Ir vėl užstrigusi Joniškio ekipos ataka, kuriai vos 3 sekundės. Ir išgelbsti šią Joniškio ekipos ataką Vitalijaus Kozio pražanga, ketvirtoji komandinė kauniečių pražanga. Joniškio ekipa turi tik 2. Tai taip pat momentas, Joniškio ekipa prasileido 22 taškus ir dar turi 2 rezervę pražangas. Jų neišnaudoja Joniškio ekipo, dabar dar ir klysta. Keisas Bratonas, dar vienas greitas išpolis, Babušis ir susirenka taškus iš eilutės. Žalgirio ekipos gynėjas nelaukė pirmojo kelnio pabaigos Mindaugas Jeniška, nors iki jos tik minutė ir 10, prašo minutės per trukėlės. Jau antrosios pirmajame kelnie, kuriame labai sunku kol kas svečiams iš tolimojo Joniškio. Trečiadienį Viking Loto laukia beveik 23 milijonai eurų. Žais skirtu, pirk bilietų internetu ir parduotuvėse. Su naujoju Toyota Yaris Hybrid tik pirmin. Saugiai ir ekonomiškai. Naujasis Toyota Yaris Hybrid. NKL remia SB Lizingo vartojimo kreditai. Topo centras. Didžiųjų televizorių ekspertai. Bėga 7 mylis žingsniais į priekį Kauno komanda pirmajame kelinyje, nelaukdama antrosios rungtynių pusės, kaip nutiko Joniškė ir jau 24-7 Kauno ekipos persvara. Ir ta persvara ne tik rezultate, tačiau ir kitose statistinėse kategorijose. Pagal kovą dėl kamuolių 16-8 laimi kauniečiai, susikūrė jau 9 antrosius šansus ir tuos antrosius šansus pavertė 10 taškų. Taip pat ir pagal rezultatyvius perdimus kol kas 9-2, tik vieną kamulį yra praradę Kauno Žalgirio dubleriai Vitalijus Kozys iš viršaus dviem rankoms. Ir paskutinioji minutė prasideda Kauno komandai turint 19 taškų persvarą ir visiškai dominuojančiose rungtynėse. 24 metimus jau šiandien išsimetė Kauno ekipo, kalbant tiek apie dvitaškius, tiek apie tritaškius, kai Joniškio ekipo atliko 2 mažiau tų metimų. Griebėsi už galvos Šarūnas Kulevičius, ekipos kapitonas, lyderis, šiandien jis kol kas be taškų. Dar viena klaida, Keisas Bratonas klysta sužingsniuodamas ir Joniškio ekipo, na taip, klysta galbūt ne tiek ir dažnai, ketvirtoji, jei neklystų klaida, pagal neoficialų protokolą. Tačiau tos klaidos polime neleidžia jiems rinktis taškų, dabar gražiai dirba gynyboje joniškiečiai, kurių gretose pasirodė Ralonas Urbonas, 23-asis numeris,
Na, jis sezono pradžioje nerungtyniavo, tačiau kuomet yra tokia situacija, kuomet vos 8 žaidėjai gali rungtyniauti, Mindaugas Jeniška tiesiog neturi kitų pasirinkimo variantų. Ir meta į mūšį Urboną, kuris jau debiutavo nacionalinėje krepšinio lygoje ketvirtadienį. O čia pirmasis kėlinys baigėsi netaikliu Murausko metimu iš aikštės vidurio. Dabar Murauskas išklauso Arvido Gronskio patarimų, galbūt ir pastabų, tačiau pirmasis kėlinys turėjo patikti Kauno Žalgirio ekipos vyriausiam treneriui. Rezultatas po pirmųjų 10 mūsų ekranuose ir mes keliaujame į pertraukėlę, po kurios netrukus grįšime. Trečiadienį Viking Loto laukia beveik 23 milijonai eurų. Žaisk ir tu, pirk bilietų internetu ir parduotuvėse. Su naujoju Toyota Yaris Hybrid tik pirmin. Saugiai ir ekonomiškai. Naujasis Toyota Yaris Hybrid. NKL remia SB Leasingo vartojimo kreditai. Topo centras. Didžiųjų televizorių ekspertai. Rėmens graužimas, nevirškinimas, sunkumas skrandyje, pykinimas, blogas burnos kvapas – tai pagrindiniai Helicobacter pylori bakterijos sukeliami simptomai. Ši bakterija yra laikoma skrandžio uždegimo ir opų susidarimo priežastimi bei vėžio rizikos faktoriumi. Mastika – augalinis produktas naudojamas esant Helicobacter pylori bakterijai. Įsigyti galite mastigam.lt. Atsiprašau, jūs palikote savo gražą. Negerai tai palikinėti tokius daiktus. Matot, kiek čia jūsų visko. Susiimkite, pasiimkite, sakau. Nepalikite ausiniai nei gražos, nei pajamų mokesčių. Vidutiniškai gražiname po 804 eurus. www.rttax.com Antrasis kėlinys netrukus startuos čia Kaune, kuriame po pirmųjų 10 minučių visiškas Žalgirio ekipos dominavimas ir 19 taškų persvara. Dabar dar ir Dominykas Ramonas klumpa čia ties vidurio liniją. Agresyvi Žalgirio ekipos gynyba, kuri turėtų patikti Arvidui Gronskiui. Dabar būtent šis Kauno ekipos strategas jūsų ekranuose, 46 metų specialistas, ilgą laiką dirbęs Vilniaus ryto sistemoje, tuometinio ir Vilniaus Lietuvos ryto, o dabar jau antrus metus jis pradėjo Kauno komandoje, diriguodamas Žalgirio dublerių žaidimui. Ir šiandien jam labai puikiai sekasi tą daryti. Matas Repšys prasižengia. Šiandien tų pražangų daug nematome ir nematome daug tų baudos metimų. Žalgiriečiai prameti abi. Joniškio ekipa metė 4, pataikė 3 ir iš 7 taškų 3 susirinko baudų metimais. Pataikė 2 dvitaškus iš 9, prametė visus 3 tolimus metimus. 5 klaidos per pirmąsias 10 minučių ir visiškai sustabdytas iki šio momento Šarūnas Kulevičius, tačiau būtent dabar kapitonas. Į silpnąją dešinę ranką praleista Šarūnas, 2 taškai, galima šiek tiek pakalbėti ir apie šį Joniškio ekipos lyderį. Vidutiniškai 17 taškų, po daugiau negu 6 atkovoti kamuliai ir po daugiau nei 4 rezultatyvus perdavimus atlieka Kulevičius, tačiau šiandien jis ir kompanijai neturi visiškai jokių vaistų prieš Kauno Žalgirio ekipos polimą ir toliašaudę artileriją, kuris siunčia jau 5-ąjį tikslų tolimą metimą iš 9, aukštesnis nei 50% pataikymas, kalbant apie ekipą, kuri šį sezoną tolimus metimus iki šių rungtynių realizuodavo 32% taiklumu. Rupštavičius keliamas nuo suolo, o Karolis Babušis užsidirbęs pražangą keliauja būtent ant jo. Praėjusį sezoną Babušis buvo šiek tiek rezultatyvesnis už Mantą, tačiau Rupštavičius tarp sezonių padarė didelę pažangą ir šį sezoną renka tuos vaisius. To darbo vaisius, o Šarūnas Kulevičius.
buvo piktas pirmajame kilne, galbūt ir ant komandos draugų už keletą epizodų puolime, kuomet prarado kamuolius svečiai. Antrajame kilne jis pelno jau trečiąjį tašką, baudos pataikyti nepavyksta, Nedas Kancleris kuria retąjį antrąjį šansą Delikateso ekipai. Tik trečiasis atkovotas kamuolys puolime ir antrųjų šansų dar nepavyko taškais paversti Joniškio ekipai, nepavyksta ir dabar. Kanclerio labai jau netaiklus metimas. Matas Repšys, Justinas Ramanauskas vėlgi išdraskyta gynyba, taiklus tolimas metimas ir dar švilpukas panašus siunčiantis Ramanauską prie baudų metimo linijos. Ar vis tik pražanga užfiksuota kitoje aikštės vietoje? Taip, pražanga kitoje vietoje, Ramanausko taškai įskaityti ir visos nelaimės dar nesibaigė Joniškio komandai, kadangi ir kamuolį dar turi Žalgirio ekipa, Matas Repšys. Ir Kozys po krepšiu ten tiršta, Matas Repšys atakuoja iš trijų taškų zonos, galbūt šiokia tokia rizika taikoma prieš Matą, tačiau jis pataiko. Ir šį sezoną Veneriuose iš rungtynių jau pademonstravo, kad gali pataikyti, turiu omenyje mačą prieš Neptūną Aquaservice ekipą, kuomet Repšys pelnė 23 taškus. Dabar jis prasižengė ir šypsosi. Nenorėdamas sutikti su rungtynių arbitrų sprendimu. O Kozį keičia Bergaudas. Du ilgiausiai Kauno ekipo rungtyniaujantį žaidėjai, tą jau ir minėjau. Repšiui tik pirmoji. Asmeninė trečioji žalgiriečių komandinė pražanga, o Nedas Kancleris skupo. Nu, ten atakai dar laiko tikrai buvo, o Keisas Bratonas vėl sužingsniuoja. Ir Keisas Bratonas šiandien visiškai nepanašus į save. Nu, galima žvilgtelti, kas buvo prieš dvi dienas ten. Kulevičius 23 taškai, Bratonas 17, Kancleris 17, Klyšys 15. Šiandien Keisas Bratonas taškų nėra pelnęs, Nedas Kancleris taškų nėra pelnęs, Kulevičius yra surinkęs 3 taškus, visus juos antrajame kilnio, kuomet jau skirtumas dviženklis. Kol kas neatsiranda tų lyderių Joniško komandoje, ant suolo praktiškai nieko nėra. Ten yra Ramonas, yra Urbonas, šį sezoną rungtyniaujantis labiau epizodiškai, yra Dengas Riekas su 3,5 taško vidurkiu. Sunku Mindaugui Jeniškai. Minėjau tuos minučių skaičius, kuriuos rungtyniauja, nežmoniškus minučių skaičius, kuriuos rungtyniauja šį sezoną Delikateso lyderiai. Na, Kulevičius 39 minutės vidutiniškai praleidžia ant parketo. Tik po vieną minutę vidutiniškai ilsisi Šarūnas Kulevičius. Na ir jeigu dar ilgai negalės grįžti Petraitis ir Šimaitis į rikiuotę, na bus priversti to papildymo ieškotis Delikateso ekipos vadovai, treneriai. Sunkus buvo startas Delikateso ekipai, pirmajame mače gėdingas pralaimėjimas Gargždams 43 taškais. Vėliau neatsilaikė ir prieš Sibet ekipo Delikateso komanda. O dvi pergalės buvo iškovotos po atkaklių dvikovų prieš Mažeikio Erelius ir Klaipėdos Neptūno Aquaservi. Kad jau užsiminiau apie klaipėdečius, tai jie šiandien po labai atkaklios kovos palaužė Molėto Žirūno atletą 77-66. Nuo jūs Mineikis ten baudų metimais išplėšė pergalę paskutinėmis sekundėmis Uostamiesčio ekipai. Nuo lyderių dvikovoje Gargždai šiandien patyrė pirmąjį pralaimėjimą namie 52-64, nusileidė Marijampolės Sūduvai Mantingai. Taigi abi šios ekipos šią savaitę pasikeitė po pergalę ir po pralaimėjimą, tad po šio savaitgalio kovų nacionalinėje krepšinio lygoje neliko nepralaimėjusių ekipų. Ir ta paskutinė nepralaimėjusi ekipa buvo Gargždai. Šiandien jie krito, užleido lyderio poziciją Sūduvai Mantingai, kuri turi 8 laimėjimus ir vieną nesėkmę. Čia 2 taškai su pražanga. Mantas su Rupštavičius į dešinę pusę. Na ir vėlgi, apie ką jis ir kalbėjo duotame interviu nacionalinės krepšinio lygos oficialiam puslapiui, kad šį sezoną jaučiasi pridėjęs jėgos, jaučiasi pridėjęs atletiškumo, kas jam padeda rungtyniaujant su vyrais, ypatingai gynyboje, tačiau ir puolime. Šį sezoną Rupštavičius su tokių skrydžių pademonstravo jau ne vieno, o Stenionis apvagė lygioj vietoj Ramona ir Mantas Rupštavičius. Na dabar šiek tiek išslydo ten panašu jam kamuolys ir taip elegantiškai. Įleido jis tuos 2 taškelius 41-10.
Na ir jau buvo užsiminęs apie tą delikateso startą šį sezoną rungtynėse prieš Gargždus, tada Joniškė po dviejų kelnių buvo 11:57. Šiandien tie skaičiai nėra tokie baisūs, tačiau jau 31 taško persvarą sužaidus kiek daugiau nei 14 minučių šiandien. Na jau net nebelabai ir norisi žiūrėti ir į tą komandinę statistiką. Šarūnas Kulevičius, na dabar pražanga, 3 baudų metimus mes Šarūnas. Galbūt didesnė problema ta, kad šį sezoną nespindė atakuodamas iš baudų metimo linijos Šarūnas Kulevičius. O čia įdomus momentas, Titas Sargiūnas. Debiutuoja nacionalinėje krepšinio lygoje, žalgiriečių 7-asis ekipos numeris, keičia jis Mantą Rupštavičių, kuris dabar išklauso trenerio asistento Vytauto Pliaugos patarimų. Taigi 7-asis Žalgirio ekipos numeris, gynėjas Titas Sargiūnas, 17 metų, 1,90 cm ūgio įžaidėjas ir atakuojančio pozicijoje gali rungtyniauti šis žaidėjas. Pasirodo pirmą kartą šį sezoną nacionalinė krepšinio lygo ir apskritai jam tai yra debiutas šiuose pirmenybėse. Na, jo brolis čia visai neseniai nuskambėjo Lietuvos žiniasklaidoje, Ignas Sargiūnas, kuris buvo išvykęs rungtyniauti ir mokytis į Jungtinės Amerikos valstijas, tačiau baigė ten tas studijas ir pasitraukė iš savo universiteto. Na, buvo kalbų ir apie apskritai jo karjeros pabaigą. Nors Ignui, jei neklystu, vos 21-eri. Tačiau panašu, kad tos kalbos nėra iki galo teisingos ir Ignas pasiruošęs tęsti savo karjerą. Na, jo brolis, kaip ir Ignas, savo pirmuosius žingsnius savo karjeroje žengia Žalgirio dublerių sistemoje. Repšys dar 2 taškai, jis taip pat šiandien pakilęs nuo suolo rezultatyvus. Ir jau 9, jei neklystų, pelnė taškus Matas, įsiveržė į rezultatyviausių gretas. Būtent tai dabar ir patvirtinimas ekranuose, 9 taškai jo sąskaitoje. Tačiau Kauno komandoje puolime veikia praktiškai viskas. 13 rezultatyvių perdamų, tik viena klaida, 7 taiklus tritaškiai iš 12. Ir be baudų metimų šiandien, be taiklių baudų metimų šiandien rungtyniavo kauniečiai, susirinkę 45 taškus per beveik pusantro kelinio, be nei vienos taiklios baudos. 11 dvitaškių pataikė kauniečiai, 7 tritaškius. 12 netgi jau dvitaškių pataikė Kauno ekipa. Repšys ten turi 9, Stenionis 8, Kozys ir 7. Na, Rupštavičių šiandien galbūt nekrenta tie metimai, 1 iš 4 dvitaškių, abu pramesti tolimi metimai. Bergaudas pirmajame kelne pataikė porą metimų, dabar jis sėdasi ant suolo. Joniškio ekipoje Kulevičius taip renka visus Joniškio ekipos taškus. Antrajame kelne 6 jau turi Šarūnas. 6 antrajame ketvirtėje turi ir Joniškio ekipa, kuri pralaimi antrąjį ketvirtį 6-19. Tiesa dabar. Justinas MacArthuras prie baudų metimo linijos. Visus taškus šiandien amerikietis renka prie baudų metimo linijos. 3 iš 4 pataikė. Metro 83 cm ūgio žaidėjas. Na, prieš tą Joniškio ekipos priverstinę pertrauką, savizoliaciją, netoli trigubo dublio buvo jis rungtynėse prieš Neptūno Akvaservį, 12 taškų, 8 atkovoti kamuoliai, 11 rezultatyvių perdavimų. Na, tą dvigubo dublį ketvirtadienį susirinko Molėtojo Žerūno atleto ekipos gynėjas Deividas Kumelis prieš Neptūno Akvaservį, tiesa ten jo komanda pralaimėjo. Tačiau gan retas trigubas dublis nacionalinėje krepšinio lygoje. Čia Stenionis bando žaisti išradingai. Sužaisti išradingai nepavyksta, tačiau, kas svarbiausia, pavyksta kamuolį išsaugoti. 14 sekundžių. Kauno ekipos atakai, Gytis Mačionis gavo progą išsimesti tolimą metimą, tačiau nedryso. Žaidžia pagal derinį, nemeikša, po krepšio atakuoja Urbona. Viskas padaryta labai gerai, išskyrus tą paskutinę fazę, metimo fazę. Tačiau, manau, Arvidas Gronskis dėl tokių epizodų piktas tikrai nebus. Čia buvo susikurtas šansas, buvo susikurtas momentas, kur kas labiau piktas turėtų būti Gronskis dėl tokių
skilių gynyboje, kuriomis naudojasi Nedas Kancleris, jo pirmieji taškai. Panašu, po truputį renkasi taškus ir kiti žaidėjai antrajame kelinėje Joniškio komandoje, ne tik Šarūnas Kulevičius. Dabar kovo dėl kamuolio Kozys. Jie atkovoja vėl galimybę kauniečiams bėgti, 4-1, Gytis Mačionis, sukurtas idealus šansas, Stenionio saldainiukas Mačionis. Žvelgteli į kameras, pasiūsdamas savo, jei neklystų, pirmuosius taškus. Būtent taip ir yra. Jis rungtynes pradėjo startinėme penkete ir dabar visi Kauno ekipos startinio penketo nariai pelnė taškus. Na, apskritai visi 11 jau šiandien pasirodė aikštėje. Tas pats Titas Argiūnas, tiesa, jis dar taškų nėra pelnęs. O Kulevičius siunčia tolimą metimą. Pirmąjį Joniškio ekipos tolimą metimą šiandien. Po 6 iš eilės netaiklių. Na, antrajame kelinė bent šiek tiek pozityvumo Joniškio ekipos puolime prabūdo ir Kulevičius. Ir pradėjo po truputį rinktis tuos taškus Joniškio komanda. Tas nepatinka Arvidui Gronskiui. Taip, skirtumas triuškinantis, 25 taškai skiria ekipos. Tačiau Gronskis po 5 iš eilės varžovų taškų nieko nelaukia. Prašo minutės pertraukėlės, nei neklystų pirmosios. Šiandien prašo pauzės Žalgirio ekipos treneris. Tad keliaujame į šį abiejų ekipų pasitarimą. Trečiadienį Viking Loto laukia beveik 23 milijonai eurų. Žais skirtu, pirk bilietų internetu ir parduotuvėse. Su naujoju Toyota Yaris Hybrid tik pirmin. Saugiai ir ekonomiškai. Naujasis Toyota Yaris Hybrid. Ilgą laiką dominavo ir antrajame kelinėje kauniečiai, tačiau dabar jų persvara bent jau antrajame kelinėje sumažėjusi iki 6 taškų. 21-15, toks yra šiuo metu antrojo kelinio rezultatas, iki kurio pabaigos dar 2 minutės ir 23 sekundės. Tiesa, na, kalbant apie Kauno ekipos persvarą, net 25 taškai yra ir Ramanauskas. Čia panašu, kad techninė dar prieš minutės pertraukėlę arba net galbūt ir jos metu buvo užfiksuota Joniškio komandai. Mindaugas Janiška jūsų ekranuose. Nesu garantuotas, tačiau kad panašu jam buvo užfiksuota ta techninė. Beje, šį sezoną vieneriose rungtynėse net jų ir nebaigė anksčiau laiko Janiška po 2 techninių. Turėjo minyje mačą prieš Neptūno Akvaservį, kuomet ir pratesimo prireikė tose rungtynėse, o čia Sargiūno. Pirmieji prisilietimai prie kamulio ir klaida. Reta Kauno ekipos klaida, tik 3 kamulį praranda kauniečiai. Retai jie klydo Joniškėje, tačiau šiandien bent jau pirmojo mačo pusėje klysta dar rečiau. Nedas Kancleris į dešinę pusę, aukštas vyrukas yra Kancleris, tačiau dar aukštesnis Bergaudas. Dubuoja komandos draugai, o Šarūnas Kulevičius, kaip tikras lyderis, kaip tikras kapitonas, imasi iniciatyvos, provokuoja pražangą, stos prie baudų metimo linijos, dar kartą šis epizodas į dešinę pusę. Štai taip, tiesiog pralaužia Paulius Murausko gynybą, Murauskas aišku nepatenkintas, tačiau kontaktas buvo ir Šarūnas Kulevičius. Kovoti reikia ir tą demonstruoja Šarūnas, nepaisant to, koks yra rezultatas švieslintė. Nuleisti rankas jau pirmojo mačo pusėje negalima. Ir Kulevičius, na taip, nepataiko, jis dabar baudos metimo nekrenta, jiems šiandien tos baudos 2 iš 6 pataikė jis ir apskritai šį sezoną jis baudas meta tik 57% tikslumu, nors išprovokuoja po 5 pražangas ir dažnai meta tuos baudų metimus, dabar 1 iš 2 jis pataiko ir lieka ištikimas šios dienos savo pataikymui. O Kozys sėdasi ant suolo, būtent Vitalijų Kozį, pasistengsiu pakalbinti per didžiąją pertrauką. Tad po 2 kelinių, na kaip ir įprastai,
niekur neskubėkite, likite su Info televizija ir išgirsite Vitalijaus Kozio mintis apie pirmąją šio mačo pusę. Na, o po to jau galėsite įtikaistis arbatos antrai rungtynių daliai. Paulius Murauskas vienas prieš vieną į dešinę pusę, eina į kontaktą ir provokuoja Alano Urbano pražangą. Jis jau debiutavo nacionalinėje krepšinio lygoje už vakar. Šiandien tų minučių taip pat gauna, 4 jau ant parketo praleido Alanas, tačiau dabar jam pražanga. Tiesa, baudų metimų dar nematysime, tik 3-ąją komandinę susirinko Joniškio ekipa, kuri šį sezoną yra viena iš rečiausiai prasižengiančių ekipų lygoje. Visiškai priešingas vaizdas Kauno ekipos šioje grafoje. O Paulius Murauskas pataiko tritaškį per rankas. Labai retas įvykis šio sezono nacionalinėje krepšinio lygoje, kadangi iki šio mačo Paulius buvo pataikęs 3 tritaškius iš 21, o čia Šarūno Kulevičiaus reakcija į paskutinį epizodą geriausiai atspindi visą Joniškio ekipos žaidimą šiandien ir situaciją. Titas Sergiūnas visiškai laisvas, kur Joniškio ekipos gynyba. Joniškio ekipos subirėjusi gynyba leidžia pirmuosius taškus pelnyti Titui, taigi sveikinimai jam, galbūt ir jo brolis stebi šią transliaciją. Džiugu aišku už Titą, ne taip aišku džiugu Joniškio ekipos ir galiams. Na, belieka bent jau pasiguosti, kad antirekordais čia nepakvipo pirmą mačo pusėje. Ten prieš Gargždus minėjau tą rezultatą po 2 kelnių. Šiandien nors ir skirtumas triuškinantis, tačiau netoks didelis. O Giedrius Bergaudas čia sužingsniuoja lygioje vietoje. Na, ir po truputį atsipalaiduoja ir kauniečiai. Labai drausmingai rungtynėvė apie 15 minučių. Antrojo kelnio pusėje atsileido šiek tiek ir gynyboje Kauno ekipo. Na ir tų klaidų šiek tiek padaugėjo, tačiau na, tikrai negali pykti, kai komanda per beveik 20 minučių padaro 4 klaidas. O ir atlieka 17 rezultatyvių perdavimų. Arti tobulumo santykis. Ir šiandien Kauno komanda jau pelnė 17 taškų po varžovų klaidų, 15 taškų antraisiais šansais, kurių susikūrė 13, 12 taškų greitose atakose. 26-17 laimi kovą dėl kamuolių, 18-5 pagal rezultatyvius perdavimus. 18 rezultatyvių perdavimų pirmoje mačo pusėje atliko kauniečiai, o Titas Sergiūnas. 3 taškai ir mes keliaujame į didžiąją pertrauką ir interviu su Vitalijumi Koziu. Puikiai įsilėjo ir Titas Sergiūnas. Na, nespėjo čia rankos pakelti Šarūnas Kulevičius. Tiek reikalų čia kol kas Kaune, tad likite su Info televizija. Ir dabar didžioji pertrauka, kurios metu Vitalijus Kozys mums papasakos, kasgi kol kas pavyksta taip gerai Kauno komandai, tad likite su mumis. Iš Kauno ekipos senbuvių jūsų ekranuose, Vitalijau, na galbūt pirmiausia, koks jausmas žaisti rungtynes, kurias transliuoja televizija, ne tiek ir dažnai taip nutinka? Mūsų komanda iš vis, čia turbūt pirmas kartas kaip čia su komandai, tai nežinau, stendai gražus, viskas gerai, kai nėra žiūrovų, tai gal kaip tik toks labiau įvairesnė salė atrodo pilnesnė, gal dėl to yra maloniau. Pagal rezultatą panašu, kad to jauduliuko nebuvo, arba jį bent jau labai greit pavyko išgyvendinti. Kas padėjo iškart pabėgti į priekį ir susikrauti tokią persvarą? Nežinau, prieš rungtynės būtent akcentavom gynybą, nes Joniškį praleidom tikrai daug taškų, tai yra nedaunotinu mums, kaip kur Joniškio rotacija yra labai maža, tai mes turim juos spausti, dirbti, atakuoti, tai manau, gynyba ir yra. Aišku, sumetėm savo metimus, užpuolėm ant greitų atakų ir turim rezultatą. Kas svarbiausia antrojo mačo pusėje, norint išlaikyti tą persvarą? Ne,
neprarasti šito intensyvumo, toliau dirbti agresyviai, aštriai, pulti ir manau, turėtų viskas baigtis mūsų. Pabaigai, kiek smagu už Titą Sargiūną, jo du tritaškiai išvedė į didžiąją pertrauką. Labai smagu, Titas yra grįžęs po traumos ir turėjo pertrauką, tai manau ir jam, ir mums labai smagu, kad jis įmėta tos savo dabar kelis tritaškius ir jam gal padės tai grįžti savo vežės. Ačiū ir geros antros pusės. Ačiū ir likite su Info televizija. Trečiadienį Viking Loto laukia beveik 23 milijonai eurų. Žaisk ir tu, pirk bilietų internetu ir parduotuvėse. Su naujoju Toyota Yaris Hybrid tik pirmin. Saugiai ir ekonomiškai. Naujasis Toyota Yaris Hybrid. NKL remia SB Leasingo vartojimo kreditai. Topo centras. Didžiųjų televizorių ekspertai. Rėmens graužimas, nevirškinimas, sunkumas skrandyje, pykinimas, blogas burnos kvapas – tai pagrindiniai Helicobacter pylori bakterijos sukeliami simptomai. Ši bakterija yra laikoma skrandžio uždegimo ir opų susidarimo priežastimi bei vėžio rizikos faktoriumi. Mastika – augalinis produktas naudojamas esant Helicobacter pylori bakterijai. Įsigyti galite mastigam.lt. Atsiprašau, jūs palikote savo gražą. Negerai tai palikinėti tokius daiktus. Matot, kiek čia jūsų visko? Susiimkite, pasiimkite, sakau. Nepalikite ausinėje nei gražos, nei pajamų mokesčių. Vidutiniškai gražiname po 804 eurus. www.rttax.com
labai tvirtus pamatus. Septintai pergalė šiame sezone per pirmuosius du kėlinius susikrovė Kauno žalgiriečiai, laimėjo pirmąją mačo pusę 57-23. Čia geriausi šių rungtynių atstovai abiejose komandose, Repšys rezultatyviausias kauniečių gretose su 9 taškais, Kulevičius Joniškio komandoje vienintelis ryškesnis blyksnis su 10 taškų, Bergaudas jau atkovojo 8 kamulius, Ramanauskas atliko 6 rezultatyvius perdimus, apskritai kauniečiai pirmoje mačo pusėje atliko 19 rezultatyvių perdimų. Prie 23 taiklių metimų tiek iš dvitaškio, tiek iš tritaškio zonos, taigi iš 23 metimų 19 buvo atlikti po rezultatyvių perdimų padarius vos 4 klaidas ir taip pat dar ir kovo dėl kamuolių įtikinamai laimėjo kauniečiai 27-17, kūrėsi jo antruosius šansus jau nuo pirmųjų minučių, kuomet ir Stenionis 2 kartus buvo pramiegotas, 13 tokių antrųjų šansų susikūrė Kauno ekipa antraisiais bandymais susirinkusi 15 taškų, na o Joniškio ekipos 10 klaidų pavertusi savo pelnytai 17 taškų po varžovų klaidų. Taip pat ir bėgti į priekį pavyko Kauno komandai, 12 taškų greitose atakose praktiškai viskas šiandien sekasi kauniečiams, tritaškai krenta fenomenaliu, 62% pataikymų, 10 iš 16 jau pataikė Kauno ekipos snaiperiai, kurie minėjau šį sezoną, tritaškus realizuodavo iki šių rungtynių vos 32% pataikymų ir apskritai šį sezoną per vieną mačą buvo pataikę daugiausiai 12 tolimų metimų prieš Vilkaviškio Perlą, tad šiandien labai realų šansai pagerinti šį žaidimo elementą. Dvitaškiai galbūt nekrenta labai aukštų procentų, tačiau na, tie antrieji šansai šiek tiek gelbėjo tą dvitaškių 44% pataikymą, kadangi susikurdami antruosius šansus galiausiai kauniečiai dažnai baigė savo atakas taškais. Metė tik 4 baudas aikštės šeimininkai, pataikė 1, tačiau tai visiškai kol kas nėra esminis faktorius šiandien. Kalbant apie Joniškio ekipą, na, subirėjo jau pirmajame kelinė delikatesas pralaimėjęs pirmasis 10 minučių 7-26. Antrajame kelinė buvo pozityvių ženklų. Vienu metu antrojo kelinio rezultatas buvo 15-21, tačiau tą antrąjį kelinį taip pat sėkmingai užbaigė kauniečiai, laimėjo antrąją atkarpą 31-16, tad turime 34 taškų Kauno ekipos persvarą. Na, šį sezoną, minėjau, delikateso didžiausias pralaimėjimas buvo užfiksuotas 43 taškais. Kauno ekipa šį sezoną apskritai vos 2 pralaimėjimus turi, o Rupštavičius savo šuolio galimybės pabandė pademonstruoti ir šioje atakoje. Nepavyksta jam, tęsiasi Kauno ekipos ataka, Rupštavičius iškiša saldainiuką Bergaudo ir šis lyg per treniruotę, net nepašokęs, siunčia kamuolį iš pokrepšio. Bergaudo 7 taškas, na apskritai Kauno komandoje visi 11 šiandien registruotų žaidėjų aikštėje pasirodė, visi 11 pelnė taškus, tas paskutinysis pelnės taškus buvo Titas Sargiūnas, suleidęs porą tritaškiukų antrojo kelnio pabaigoje. Jis vienas iš tų žaidėjų, kurie šiandien baudžia delikateso ekipo tolimais metimais, nu apskritai taškais šiandien labiausiai varžovus baudžia Murauskas ir Repšys. Surinka po 9 taškus, Stenionis turi 8, Bergaudas 7, Kozys 7, Sargiūnas 6. Rupštavičius šiandien nesiseka, dabar jam taip pat šiek tiek sėkmės pritrūksta, kadangi nepavyksta pelnyti 2 taškų, kuriuos tikrai galėjo pelnyti ir su to pražanga. Rupštavičius dar kartą šis epizodas, Kleišys. Na, čia tokia pražanga, aišku, nepataikė Rupštavičius, tačiau šiek tiek galbūt agresijos šitoje pražangoje trūko, aišku, neperžengiant ribų ir neužsidirbant nesportinės pražangos, tačiau pražanga tokia, na, kuri prie truputėlio sėkmės būtų kainavusi 2 taškus su pražanga. Dabar tų taškų nėra, Rupštavičius šiandien 1, 2 taškis iš 5, visi 3 netaiklus tolimi metimai. Dabar ir antrąją baudą prameta Mantas Rupštavičius, gyriau jį, tačiau šiandien kol kas Rupštavičiui nesiseka. Taip, du atkovoti kamuoliai, 4 rezultatyvus perdimai, tačiau pataikymo trūksta ir netgi abi baudas prameta Rupštavičius, jau 3 šiandien jis prametė, nors iki šių rungtynių baudas realizuodavo 84% tikslumu, tačiau šiandien panašu kauniečiai gali pramesti kiek nori.
prametus kiek nori, atkovojami kamuoliai polime, o dabar dar ir Mačionis perima kamuolį ir visiškai nepasikeitęs Joniškio ekipos vaizdas ir antroje mačo pusėje. Kulevičius, jei nekristo ant parketo, na jis pirmoje mačo pusėje dažnai imdavosi už galvos po labai nesėkmingų savo ar komandos epizodų, dabar panašu šiek tiek užsigavo Šarūnas Kulevičius, kuris šiandien žaidžia be keitimų. Pirmajame kelnyje jis buvo tuščias, antrajame susirinko 10 taškų, 4 atkovoti kamuoliai tiesa ir 5 klaidos. Šiandien sunku ir Šarūnui Kulevičiui, nu ir apskritai Joniškio komandoje labai sunku kažką išskirti. Vos 8 registruoti rungtynėms žaidėjai, nėra Žilvino Petraičio dėl traumos, nėra Domanto Šimaičio, kuris nerungtyniauja jau nuo spalio 24. Nuo suolo pakilė Ramonas Riekas ir Urbanas šiandien taškų nepelnė. Startinio penketo nariai surinko visus 23 taškus, tačiau iš tų 23 10 priklauso Kulevičiui. 5 pelnė baudų metimais MacArthuras, 4 Kleišys, po 2 pridėjo Bratonas ir Kancleris. Kad Joniškis net ir su tokia bloga, su tokia maža rotacija gali rungtyniauti, čia dar vienas tolimas metimas, Rustavičius atsidaro taip pat iš toli. Tad, kad Joniškis net ir su tokia maža rotacija gali rungtyniauti, tą jie parodė ketvirtadienį. Ten jie kovojo iki pat rungtynių pabaigos, nusileido 7 taškais, tačiau ketvirtajame kelnyje ten dar ir intriga buvo vienu metu, kuomet skirtumas buvo tik 3 taškai, o apskritai ten po pirmųjų dviejų kelnių rezultatas buvo 46-44 Joniškio ekipos naudai, tačiau šiandien kauniečiai tiesiog žudo Joniškio komandą. Na, meta kas netingi, net ir Gytis Mačionis dabar gauno progą, švystelį. Dabar jau nesikuklina iš toli atakuoti Žalgirio ekipo žaidėjai. Ir visi, kas svarbiausia, visi. Galima žvilgtelti, kasgi dar Kauno komandoje šiandien iš toli nepataikė. Ir vienintelis Karolis Babušis. Šiaip turbūt per treniruotės taikliausia Žalgirio ekipos snaiperis Karolis Babušis, taip šį sezoną nespindintis atakuodamas iš toli, tačiau apskritai puikus metikas, šiandien nėra pataikęs tolimo metimo, apskritai net metęs nėra tolimo metimo. Visi kiti, kas šiandien bent kartą metę iš toli, yra pataikę bent vieną tolimo metimą Kauno komandoje. Na ir tai yra svarbus faktorius. Nei vienas žaidėjas nepataikė daugiau nei 2 tolimų metimų. Dabar ir Karolis Babušis, galbūt ir jis jungiasi į kompaniją ir Karolis, tad visi 11 žaidėjų Kauno komandoje jau atseikė bent po vieną tolimą metimą, tad 3-taškų fiesta čia Kaune. Ir Kauno ekipa galbūt netgi dažniau norės tokių televizinių transliacijų. Apie tai kalbėjo Vitalijus Kozys, kad visi tie stendai ir visos tos kameros galbūt sukuria šiek tiek jaukesnę atmosferą rungtyniaujant be savų sirgalių. Šiandien kauniečiams sekasi viskas. Pradžioje galbūt nebuvo taip lengva, tačiau visai netrukus kauniečiai įsibėgėjo. Na ir dabar 13 tritaškių iš 20. Jau pagerino savo šio sezono pataikytų tritaškių pasiekimą. MacArthuras. O Joniškio komandai šiandien na, praktiškai nesiseka niekas. Vienas taiklus tritaškis iš 9. Ir net sunku ką ir patarti Mindaugų Jeniškai. Nėra ir rotacijos, neveikia ir tie susitarimai prieš rungtynės, neveikia ir tas planas, kurį labai sunku keisti jau rungtynių metu. Čia dar ir techninė pražanga Nedui Kancleriui. Piktas Nedas, nu, tos techninės net nėra labai blogas dalykas. Joniškio komandos žaidėjams reikėtų supykti, reikėtų pirmiausia supykti ant savęs. Nedas Kancleris užvakar 17 taškų, 8 atkovoti kamuoliai, 4 rezultatyvūs perdavimai, 2 blokai, 29 naudingumo balai, karjeros pasirodymas. Šiandien Nedas sugrįžęs į savo buvusius ilgą laiką namus, tai yra pelnęs 4 taškus. MacArthuras atkovojo kamuolį, skubo į priekį, tarp kelių varžovų, galimybės greitai atakai nėra ir jau pozicinis. Joniškio ekipos puolimas, dvigubinama gynyba prieš MacArthurą, kyla aukštai ten Bergaudas. Na taip ir pirmajame kelnyje prieš jį amerikietį gynėsi kauniečiai ir labai puikiai atkirto. MacArthurą nuo visos komandos, šiandien jis yra atlikęs 3 rezultatyvus perdumus, tačiau prametęs visus 4 metimus iš žaidimo.
ir visiškai beveik neutralizuotas yra pagrindinis Joniškio ekipos įžaidėjas šį sezoną rungtyniaujantis po 37 minutės. Babušis vėl ištampyta varžovų gynybą, nepavyksta pataikyti, tačiau kiek tolėliau atšoka kamuolys. 14-asis. Tiksliau 18-asis jau Kauno ekipos antrasis šansas, kuris šis lieka neišnaudotas. Ir ekipos kapitonas Kauno komandoje buvo visai nesenai jūsų ekranuose Justinas Ramanauskas, čia Mačionis ir Bergaudas sėdasi ant suolo. Nu, skirtumas yra kosmiškai didelis. Nu, dar reikia ir matematinių sugebėjimų atsekti, kiekgi dabar skiria tas ekipas. 73-27. Nu, sudėjus abiejų komandų taškus, gautųsi gražus šimtukas. 16-4. Trečiojo kelnio rezultatas ir šiame kelnyje dominuoja žalgiriečiai. Ramanauskas šiandien 5 taškai, 6 rezultatyvus perdavimai. Vieną kamuolį prarado jau Ramanauskas. Dabar praranda dar vieną MacArthur'os, Kozys skuba į greitą ataką. Babušis čia turėjo progą išsimesti tolimą metimą, tačiau neskuba. Gronskis šiek tiek nepatenkintas, galbūt dėl pastarosios atakos. Dar 17 sekundžių Kauno ekipos poziciniam polimui. Ramanauskas. Čia toks neatsargus pakankamai perdamas, aišku, ten jau reikėjo ieškoti komandos draugų, norint nepažeisti 5 sekundžių taisyklės. Ta 5 sekundžių taisyklė nebuvo pažeista, buvo pažeista žingsnių. Ir Nemeikšos klaida. Šeštoji Kauno ekipos klaida. Na, tas retas klaidų skaičius galbūt ir neturėtų stebinti. Kauno ekipa yra rečiausiai klystanti ekipa visoje lygoje. Įdomus toks momentas, jauniausiai lygos ekipa tuo pačiu ir yra rečiausiai klystanti. Šiaip dažnai tos jaunos ekipos, tos dublerio ekipos pasižymi dideliu klaidų skaičiumi. Arvidas Gronskis čia taip sustatė savo koriauną, kuri ir šiandien praktiškai beveik nepraranda kamuolių, tačiau ir šiame sezone praranda po nepilnus 13. Per kiekvieną mačą retai klysta ir delikatesas. Reikia ir tą pažymėti. Čia visai nusiminę Joniškio ekipos atsarginiai, kurių šiandien netiek ir daug. Kur kas gausesnis vaizdas prie Kauno ekipos atsarginių solelio. Šiandien Kauno komandoje daugiausiai aikštėje praleido Bergaudas 18 minučių. Kalbant apie Joniškį, ten praktiškai visas startinis penketas praleido daugiau tų minučių nei Bergaudas. Vienintelis Bratonas šiandien žaidė mažiau nei Bergaudas 17 minučių. Visi kiti Joniškio ekipo žaidėjai šiandien aikštėje praleido jau po 20 minučių. Tiesiog nėra tų variantų keitimams. Mindaugų Janiškai, čia MacArthur'as, sudrasko varžovų gynybą, individualus meistriškumas. Ir pražanga geriausia iki 16 metų Lietuvos žaidėjui, Pauliui Murauskui, kuris čia visomis išgalėmis dar bandė sustabdyti Justiną, kuris buvo arti ir 2 taškų su pražanga. Murausko antroji asmeninė. MacArthur'as šiandien nėra labai užtikrintas ir prie baudų metimo linijos, na tai 5 iš 7 pataikė. Tai ir tėra viso labo visi jo 5 pelnyti taškai šios dienos rungtynėse. Nespindėjo jis ir Joniškėje, nespindi ir šiandien. Tačiau apskritai apie Šiaurės Lietuvos ekipo kalbant sunku kažką ir išskirti. Niūrus vaizdas šiandien. Ir jau tik kova dėl garbės per tas likusias 14 minučių. Murauskas pataiko ir jis šiandien krenta ir jam. Iki šių rungtynių vos 14% pataikymas, tačiau šiandien Paulius galbūt ir vedinas tos sėkmės vakar. Jau renka 12-ąjį savo tašką, pataiko antrąjį. Tolimą šūvį, o Kleišys čia po krepšių susirenka taškus. Murauskas beje tapo rezultatyviausių žalgiriečių ir Kauno ekipa jau trečiajame kelnyje yra surinkusi 76 taškus, tačiau iki praėjusios atakos nei vienas žaidėjas nebuvo surinkęs daugiau nei 10 taškų. Murauskas dabar yra toks narys Kauno komandoje, dabar
Jis norėjo paleisti dar vieną metimą vertą trijų taškų, tačiau išslydo ten kamuolys Murauskui, o Kleišys pelno keturis taškus paeiliui. Dar kartą šis momentas, čia jau nieko nėra, kairė ranka. Šio aukšto ūgio duona yra tokie taškai, šiandien 8 Armino sąskaitoje. Matas Repšys, na čia net nešoka prie jo, jau Alanas Urbonas. Na tų jėgų Alanui dar tikrai trukti neturėtų. Ten reikėtų prieiti prie taip šiandien pataikančių kauniečių. Šiandien Kauno ekipa užsivedusi, šiandien pataiko visi. Ir sakydamas visi ir turiuomenėje visus 11. Todėl šiandien Joniškio ekipai reikia gintis prieš visus. Na dabar šiek tiek nusimušė Kauno ekipos taikiklis, kuris ilgą laiką buvo aukštesnis nei 60%, dabar keletas netaiklių metimų tą procentą sumažino. Urbonas ieško savo taškų ir jų nesuranda. Čia jau Kauno ekipos stiprybės ir Matas Repšys dešinę ranką iš viršaus greitajame puolime. Dar perima kamuolį ten Ramanauskas, gol stebėjome. Šį gražų Mato Repšio dėjimą dar du taškus įvertė į krepšį Justinas po perimto kamulio, tad vėlgi trumpo atkarpa, tačiau puikiai simbolizuojanti subirėjusi Joniškio ekipo žaidimą šios dienos rungtynėse. Na, Kauno komanda net ir pirmaudama 46 taškais gauna techninę. Kozys panašu šiek tiek pasikaršiuoja. Nustebęs ant suolo keliauja Vitalijus, iš Kretingos kilęs polėjas. O mes tuo metu po Kozio techninės pražangos keliaujame į minutės per trukėlę, likus jau mažiau nei 2 minutėms iki trečiosios rungtynių kėlinio pabaigos. Trečiadienį Viking Loto laukia beveik 23 milijonai eurų. Žaisk skirtu, pirk bilietų internetu ir parduotuvėse. Su naujoju Toyota Yaris Hybrid tik pirmin. Saugiai ir ekonomiškai. Naujasis Toyota Yaris Hybrid. NKL remia SB Leasingo vartojimo kreditai. Topo centras. Didžiųjų televizorių ekspertai. Trečiasis kėlinys dar net nepriartėjo prie visai pat jo pabaigos, tačiau jau per jį kauniečiai pelnė 23 taškus, dar lieka minutė ir 52 sekundės. Pagerinti šį skaičių Matas Repšys, čia vienas iš gražiausių šių rungtynių epizodų ir kokios emocijos. Kalbant apie Matą Repšį ir šiandien tų emocijų Joniškio komandoje trūksta. Bandė jas rodyti Šarūnas Kulevičius, Nedas Kancleris. Na, tačiau trūksta tokio užsivedimo ir sportinio pykčio. Joniškio komandoje Nedas Kancleris, čia jau labai sudėtingas jo metimas, apsisukus, atšokant. Pabandė Dirką Novickį padaryti, Kancleris nepavyko. O Murauskas, na, šiek tiek jau čia aišku išeinama iš to žaidybinio plano tokiais metimais. Kai krenta, taip galima naudotis tomis situacijomis. Na, tiesa, Murauskas gynyboje atidirbo išrašydamas bloką Kulevičiui. Visą šuolį sudėjo dabar į paskutinį epizodą Murauskas, bandydamas nupūsti dar vieną varžovo metimą. Tiesa, pats Murauskas šiaip šį sezoną yra antras pagal gautus blokus ir po beveik vieną bloką per mačą gauna Murauskas. Dažnai tiesiog lipdamas į medį dabar įstyko MacArthur'o. Tiesa, MacArthur'as čia gražiai sugebėjo išprovokuoti pražangą. Murauskas taip net ir neskubėjo ten į gynybą. Čia prieš tai epizodas, kuomet Šarūnas Kulevičius neįvertino galbūt jaunojo Žalgirio talento sugebėjimų ginant krepšį.
MacArthur'as galbūt matęs ankstesnį epizodą, sužaidė išradingiau, pražangą išprovokavo, tačiau kas iš to, kuomet ta bauda yra netaikli, bent jau pirmoji. Bent antrojo pataiko Justinas. Sulaukė savo šanso Joniškio ekipoje ir šį sezoną šiaip gerai atrodo MacArthur'as, minėjau jo statistinius skaičius, po daugiau nei 10 taškų, beveik 6 rezultatyvus perdavimai, po daugiau negu 11 naudingumo balų. Šiandien 8 taškai jo kraityje, visi pelnyti baudų metimais. 8 iš 11 pataikė amerikietis, kitas amerikietis, Bratonas, šiandien vos su 2 taškais. O tai yra antras pagal rezultatyvumą šio sezono Delikateso ekipo žaidėjas. Bergaudas. Minkšta rankelė, taiklus metimas. Bergaudas šį sezoną dvigubai pagerino savo skaičius, na tai aišku, galima sieti ir su Eriko Venskaus išvykimu. Praėjusius keletą sezonų jis stabiliai štampuodavo apie 15 taškų ir 6 atkovotų kamuolių statistiką. Išvykus jam atsilaisvino erdvės priekinėje linijoje Bergaudui. Atsilaisvino erdvės ir apskritai sudėtėje išvykus keletų į Kauno ekipos žaidėjų, tam pačiam Nedui Kancleriui palikus Kauno ir Modestui, aišku, Kancleriui. Ir Matas Repšys taip pat vienas iš tų užpildančių tas netektis. Dabar jis pataiko paskutinę sekundę Šarūnas Kulevičius, na bent trečią į kėlinį, pavyksta sėkmingai užbaigti Delikateso komandai. Aišku, šypsenų čia nėra, vaizdas aikštėje prastas, rezultatas švieslintėje dar prastesnis. Tačiau dabar po 3 kelinių ekipos skiria 46 taškai ir visai netrukus mes grįšime į ketvirtąjį kėlinį. Trečiadienį Viking Loto laukia beveik 23 milijonai eurų. Žaisk ir tu, pirk bilietų internetu ir parduotuvėse. Su naujoju Toyota Yaris Hybrid tik pirmin. Saugiai ir ekonomiškai. Naujasis Toyota Yaris Hybrid. NKL remia SB Leasingo vartojimo kreditai. Topo centras. Didžiųjų televizorių ekspertai. Visus 3 kėlinius šiandien Kauno ekipa laimėjo dviženkliai skirtumais, laimėjo ir trečiąjį kėlinį 28-16, dar labiau padidino savo persvarą, nuo kuri ir taip jau yra šiek tiek nepadori. Ketvirtasis kėlinys šansas Delikatesui sumažinti tą savo atsilikimą. Na, jį mažinti reikėtų vien dėl gražesnių skaičių ir galbūt šiek tiek pasikelti savo moralę prieš artimiausias kovas. Aišku, toks pralaimėjimas tikrai gali atsiliepti jauniesiems ir Delikateso ekipo žaidėjams, na, tokiems, aišku, patyrusiems, kaip Kulevičiui, galbūt labiau piktis įmo už tokį komandos ir savo asmeninį pasirodymą. Čia Giedrius Bergaudas. Matėme šiandien daug gražių epizodų, kuriuos kūrė trečiajame kelnė ir Matas Repšys, tas pats Paulius Murauskas savo puikių blokų greitoje varžovo atakoje. Čia dabar Giedrius Bergaudas.
Pabandė į plakatą įpaišyti savo varžovą, to padaryti nepavyko, pražanga ir Bergaudas ramiai renkasi taškus prie baudų metimo linijos. Šiandien Kauno ekipa jau yra atlikusi 26 rezultatyvius perdimus, tačiau iki sezono rekordo dar toli. Sūdavo Mantinga, ten tokį perdavimų vakarėlį prie tave surengė prieš Lūšį, kuomet atliko net 35 rezultatyvius perdavimus. Ir iškovojo ten šio sezono apskritai didžiausią pergalę. 112-49, na čia šiandien tokių skaičių reikia tikėtis, kad nebus. Kauno komandai šiandien praktiškai viskas sekasi. 15 taiklių tritaškių iš 27, 27 jau rezultatyvus perdavimai. 8 tik klaidos, kovo dėl kamuolių taip pat laimi įtikinamai kauniečiai 40-24 ir net 19 kamuolių puolime atkovojo Kauno komanda. Šiandien delikatesas, kur yra priekyje, tai pagal baudų metimus, kas šiaip irgi yra keista, kadangi delikatesas yra viena blogiausiai lygoje baudos metančių ekipų, tačiau šiandien jie geriau baudos atakuoja nei savo varžovai, skaičius neįspūdingas, 65%, tačiau 13 baudų iš 20, kai Kauno ekipa šiandien temėte 8 baudos pataikė 3. Aikštas to įsigintis delikateso ekipa. Na, pirmoje mačo pusėje keletų epizodų tą aikštę pasiteisino. Ta aikštės gynyba, tačiau dabar nepataikė tritaškio kauniečiai, susikūrė antrąjį šansą ir išdrasko varžovų gynybą. Matas Repšys sukūrė šansą pasižymėti Giedriui Bergaudui, kuris šiandien tokių šansų sulukštena. Jau 15 taškų ir Giedriaus sąskaitoje. Dabar dar viena greita ataka, Repšys dalina perdavimus savo komandos draugams, dabar jo saldainiukas Ramanauskui, jo taškai išvengia gynybinių spastų Matas. Du rezultatyvūs perdavimai per dvi atakas per labai trumpą atkarpą, dar vienas mini smūgis varžovams ir vėl skirtumo šoktelį, o čia dar ir Kleišys įsigudrina nepataikyti iš pakankamai dėkingos situacijos. Na, norėjau dar sakyti, yra intriga dėl šimtojo taško, tačiau Kauno ekipa turi 7 minutės ir 30 sekundžių tam šimtajam taškui pelnyti, o skirtumas dar didėja ir net ir tokį metimą pataiko Ramanauskas. Čia jau turėtų svirti rankos Joniškio ekipo žaidėjams ir treneriams, na, tos rankos nusvirusios, galima sakyti, jau po pirmojo kelnio. Kulevičius į dešinę pusę, išradingas metimas, šiek tiek pritrūksta jam, Sargiūno aštrus perdimas, čia jau kūrė šau Kauno Žalgirio dublerio ekipos gynėjai, Ramanauskas pagabina kamulį Rupštavičiui, šiam įkrauti nepavyksta, tačiau galbūt tokių sumanimų ir nebuvo. Žemė oras ir du taškai greitajame puolime. Šiandien Kauno komandoje ir iš toli pataiko, kas tik nori ir taškus renka. Bergaudas 15, Murauskas ir Repšys po 12. Ramanauskas 9 taškai ir jau turėtų būti 9 rezultatyvūs perdimai. Labai arti dvikubo dublio šis. Kauno ekipos gynėjas net jau ir 12 taškų turi jis. Nepriskaičiavau to tritaškio, kuris užtruko, kol įkris į krepšį, kadangi ten pašoko nuo lanko ir galiausiai jį įtraukė tas lankas Sargiūnas. Du tritaškius įleido antrajame kelinyje, dabar iš savo šanso iš dešiniojo krašto jis neišnaudoja. Tačiau šiandien debituodamas nacionalinėje krepšinio lygoje pakankamai sėkmingai atrodo kitas 10 minučių 6 taškai. Dabar jis su kamuoliu savo rankose, kairė rankis gynėjas, čia jau klaida. Ir Šarūnas Kulevičius. Na, net ir nebegrįžta į gynybą, Šarūnas tiesiog griebės už galvos. Šiandien jau kokis 5 kartus matėme Joniškio ekipos lyderį besigriebinti už tos galvos. Gali ir suskausti tą galvą po tokių rungtynių.
Kulevičius beje šį sezoną vieno iš įspūdingiausių pasirodymų autorius, kuomet prieš Mažeikių Arelius surinko 41 naudingumo balą. Tai yra jo karjeros rekordas, ilgos karjeros nacionalinėje krepšinio lygoje. Su pertraukomis jis Joniškio ekipoje rungtyniauja jau penktąjį sezoną. O praėjęs sezonas jam buvo tolimoje Kinijoje. Sergiūnas dar kartą prieš tai nepataikė, na šiek tiek nusimušė. Taikiklis galbūt ta klaida, tas prieš tai netaiklus tolimas metimas šiek tiek sumažino Sergiūno pasitikėjimą savo jėgomis, dabar nepataiko. Šis gynėjas, toks kombo gynėjas, įpusėjo. Ketvirtasis kėlinys ir jis įpusėjo Joniškio ekipai dar kartą klystant. Murauskas keičia Matą Repšį. Du žaidėjai šiandien su panašia statistika. Repšys per 15,5 minutės 12 taškų 3, atkovoti kamuoliai 3 rezultatyvus perdimai, 16 naudingumo balų. Murauskas taip pat yra surinkęs 12 taškų per 15 minučių ir atkovojęs 2 kamuolius bei išrašęs vieną įspūdingą bloką. O Giedrius Bergaudas beje 15 taškų 14 atkovotų kamuolių, iš jų 7 po varžovų krepšiais, 26 naudingumo balai, plus 49 skaičius prie plius minus rodiklio. Įspūdinga Giedriaus Bergaudos statistinė eilutė šiandien ir antrasis dvigubas dublis paeiliui. Būtent prieš tą pačią Joniškio ekipą, kai iki tol per 4 sezonus vos vieną dvigubą dublį buvo surinkęs šis Žalgirio aukštaūgis. Sargiūnas dar kartą ir dabar jau iš kito taško pataiko Titas. Trečiai savo tolimą metimą, 17-ąjį kauniečių. Vėl persverdamas pataikymą aukštesnių ir padarydamas jį aukštesnių nei 50%. Šiandien ta tritaškių kruša tiesiog užlėjo Joniško komandą. Užlėjo ir tos greitos atakos Mačionis. Čia dabar galbūt ne taip greitai, tačiau tvirtai. Keliavo link varžovų krepšio ir išprovokuoja pražangą. Štai tokios savaitės rungtynės. Ir 99-44 Stenionis. Jo, tritaškis ir nieko nuostabaus, kad būtent tolimų metimų 100-ąjį tašką pelno Kauno komanda. 102-44. Ir štai toks savaitės mačas laikinojoje sostinėje. Na dabar toli žvalgytis į ateitį, kalbant apie lygos tvarkaraštį, labai yra sunku. Kiekvieną savaitę daug nukeltų mačų, daug pasikeitimų tvarkaraštyje. Todėl netgi sunku pasakyti, kur kitą savaitę nukeliaus. Tas savaitės mačas į kokį miestą. Na, o lapkritis bus uždarytas su įspūdinga Kauno ekipos pergalė. Murauskui dar viena pražanga. Ketvirtoji komandinė kauniečių šiandien. Kulevičius ieško Armino Kleišio ir ten pražanga puolime. Leišys nuleidęs galvą, grįžta į gynybą. Na, šiandien visi Joniškio ekipos atstovai. Panašu, kad Kauną paliks nuleistomis galvomis ir dar laukia. Ta tolima kelionė, kuri, manau, bus pilna apmąstymų po tokio fiasko šiandien. Karolis Babušis. Labai jau netaiklus jo tolimas metimas. Šiek tiek nusimušęs Karolio pataikymas iš toli šį sezoną. Šiaip tikrai smagia rankelė turi šis snaiperis. Tačiau šiais metais šiame sezone jam tie tolimi metimai nekrenta. 23% pataikymas. Šiandien Babušis pataikė vieną iš 4. Jis buvo tas paskutinysis, 11 Kauno ekipo žaidėjas, pataikęs tolimą metimą. Čia Paulius Murauskas, purtydamas galvą, grįžta į gynybą, užsimojo tokį kablį ir šiek tiek pritruko rankų ilgio. Pauliui, nors šiaip puikių fizinių duomenų yra šis Lietuvos talentas. Gytis Nemeikša ten pasaugojo komandos draugą. Suapvalindamas persvarą iki 60 taškų, čia Murauskas neišgelbėja. Šio perdamo, kuris šiek tiek buvo netikslus ir galbūt per stiprus.
jaunajam visos Lietuvos talentui. Apie Paulių Murauską, na, dar tikrai tikiu, išgirsite. Jau girdėjote jo pavardę vakar. Didžiosios pertraukos metu tarp rungtynių Lietuvo Danija, na, kurios labai nesėkmingai susiklostė Lietuvos rinktiniai. Šarūnas Kulevičius. Artina savo komandą iki pusės 100 taškų. Ir Kulevičius šiandien 19 taškų yra surinkęs. Na, vienintelis galbūt pozityvas Joniškio komandoje yra Šarūno žaidimas. Ekipos kapitonas, na, kaip ir turėtų elgtis kapitono šiandien imas iniciatyvos. Taip, ne viskas, jiems sekasi 8 klaidos jo grafoje, tačiau ir 19 taškų bei 7 atkovoti kamuoliai. Po krepšių pamatote Arminą Kleišį, čia 3 kauniečiai, vienas iš jų rašo bloką Kleišiui, kuris išlieka kantrus ir galiausiai tą tokį tinklinuką baudos aikštelėje paverčia 2 taškais. Dviem taškais į varžovų krepšį iš baudos aikštelės atsako ir Gytis Nemeikša, o čia lieka jau lygiai 100 sekundžių šios dienos rungtynėse. Čia nėra fiksuojamas pažeidimas, nelieti ten kojos panašu kamuolys ir kauniečiai tiesiog perėmė tą varžovų perdavimą. Paulius Murauskas iš dešinio krašto gerinasi savo statistiką Paulius. Jo pataikymas iki šių rungtynių 14%, šiandien 3 iš 5, tai yra 60%, ir šį sezoną Paulius žaidžia rezultatyviausią savo mačą. Kulevičius ten būtų panašu įskaityti tie 2 taškai, tiesiog dabar stos prie baudų metimo linijos Šarūnas. O Pauliaus sąskaitoje šiandien 15 taškų, jis pasivijo pagal rezultatyvumą Giedrių Bergaudą. Tačiau šiandien galima kalbėti apie visą Kauno Žalgirio ekipos komandinį polimą ir tą komandinę gynybą. Tokių ryškiai išsiskiriančių pasirodymų šiandien galbūt ir nėra, visi įdėjo savo įnašą į šios dienos puikią Kauno ekipos pergalę 7-ąją, ir kauniečiai su 7-uoju laimėjimu aplenkė Šakių Vytį. Na taip, jie ir vieneriomis rungtynėmis bus sužaidę daugiau. Tačiau su 7 laimėjimais jie pasivyja Gargždus. Tiesa, tie patys Gargždai turi 1 pralaimėjimų mažiau nei Kauno komanda, tačiau Žalgirio dubleriams šio sezono startas tikrai puikus. Beje, praėjusį sezoną tarpusavio rungtynėse visus 3 kartus pergalės iškovojo kauniečiai, tad pratęs tiesiog savo seriją. Praėjusį sezoną čia Kaune vyko atkaklios 2 kovos. Ir jas Kauno ekipa laimėjo tik 2 taškų skirtumais. Šiandien čia 109.50 ir komentarų turbūt daugiau ir nereikia. O per paskutinės 10 rungtynių abi šios komandos buvo iškovojusios po 5 pergalės. Prieš 2 sezonus ten Delikatesas beje buvo laimėjęs visos 5 tarpusavio dvikovos, ir už praeitą sezoną šios komandos susitiko atkrintamosiose. Tačiau tada tai buvo visiškai kita Delikateso ekipa, na, net ir lyginant su praėjusiu sezonu. Tai yra, na, tik likęs pavadinimas, visa kita yra nauja. Joniškio komandoje visi nauji žaidėjai, taip pat ir naujas treneris. Kauno komandoje tas pagrindas liko, nepaisant to, kad iškeliavo Keras Krista, Erikas Venskus. Arminas Kleišys nepelno 2 taškų, besisaugodamas varžovo bloko. Na, čia jau kaip treniruoti, tiesiog pasižaidimas. Abie ekipos laukia tos rungtynių pabaigos. Šarūnas Kulevičius uždarė 3-ąjį kėlinį taiklių tolimų metimų. Šiandien to padaryti jam nepavyksta. 111.52. Ir galime paskaičiuoti 59 taškų Kauno ekipos persvarą. Na, mūsų transliacija artėja prie pabaigos, keliausime dar į trumpą pertraukėlę, tačiau niekur nepabėkite, dar ir Arvydas Gronskis pasidalins savo mintimis apie šias rungtynes, matysite dar ir gražiausius šių rungtynių epizodus.
Galutinis rezultatas jūsų ekranuose. Aš keliauju prie Arvido Gronskio, kurį netrukus matysite savo ekranuose. Arvidas Gronskis jūsų ekranuose, nugalėtojų vyriausiasis treneris. Treneri, puiki pergalė, turbūt sunku kažką ir išskirti, kalbant apie tos pliusus, kadangi jų labai daug, tiek tolimi metimai, tiek mažas klaidų skaičius, aukštas rezultatyvų perdimų skaičius. Kasgi vis tik buvo pagrindiniai akcentai šiandien? Nu, pagrindinis dalykas tai buvo viens prieš vieną gynybą ir kas mums pavyko iš tikro, nes praleidom tik 52 taškus, tai manau, kad tikrai gerai ir tada, aišku, automatiškai jau ir polime sekasi, kada jau susidengi, viskas tada ir laisvi metimai, aišku, džiugu ir už tam tikrus sprendimus polime, kada nepiknaudžiavo ir vis tiek siuntė dar vieną ekstra perdavimą, dar ir tada toks gan polime buvo gražus mums polimas. Šiandien visi 11 žaidėjų pelnė taškus, visi pataikė bent po vieną tolimą metimą. Kiek tai palengvino tas taiklių tritaškių skaičius šiandienos rungtynės? Nu, manau, kad tai iš karto išsiplečia, jiems sunkiau gintis viens prieš vieną ir kai pataikai, tai ir geriau iš karto, geresnis rezultatas. Joniškio komanda šiandien vertėsi tik 8 žaidėjais. Kiek buvo akcentas varginti varžovus ir bandyti greitai bėgti į priekį? Nu, čia ir buvo tas toksai, kadangi ir pirmose varžybose, nes jie grįžė iš tikro po to karantino, po 3 savaičių nežaidimo, tai va, mūsų tas pranašumas ir ilgesnis soliukas, ir mes jaunesni, tai manau, kad tas pavyko šitoj serijoje 2 varžybų. Kalbant apie visą sezoną, 7 pergalės, kol kas 2 pralaimėjimai, apskritai esate rečiausiai klystanti ekipa lygoje, kiek esate patenkintas tuo sezono startu ir ką galbūt dar galima pagerinti jūsų komandos žaidime? Manau, kad gynyba, kadangi biški per daug dar praleidžiame taškų, čia tos vienos tokios varžybos, kur tikrai mažai praleidome, bet kitose varžybose mes praleidžiam per daug taškelių. Bet taip iš tikro, nu, smagu, kad vaikinai auga iš tikro ir su tom kiekvienom varžybom jie gauna patirties ir stiprėja, tai tikrai tas džiugina. Ačiū treneriui, sėkmės ateities kovose. Ačiū, likite su Info televizija, netrukus mūsų transliacija priartės prie pabaigos. Thank you.
Tiek gražiausių šių rungtynių epizodų, čia ir šių rungtynių statistika, rezultatyviausias Kauno komando Murauskas, tiesa ir Bergaudas pelnė apie 15 taškų. Na, aš operatyviai dirbo nacionalinėje krepšinio lygą ir noriu patikslinti visus, kad kitą savaitę turėtume išvysti savaitės dvikovoje Jonavos Bet ir Šakių Vyčio ekipos rungtynės. Aišku, jeigu abi ekipos išliks veikos, tai yra pagrindinis klaustukas prieš kitą savaitę. Tačiau, jeigu viskas bus gerai, tikrai pamatysime atkaklę Bet ir Vyčio ekipos dvikovą, 2-1 iš lygos lyderių, tarp kurių yra ir Kauno komanda. Galutinis rezultatas šiandien 111-52 Kauno ekipos visiškas dominavimas šios savaitės rungtynėse. Dėkoju jums, kad šį paskutinį šių metų rudens šeštadienį praleidote su Info televizija ir su mumis šių rungtynių komentatorius Dainius Černauskas. Atsisveikinu, likite sveiki, gražaus jums vakaro ir susigirdėsime kitose transliacijose. Ačiū ir viso gero. Trečiadienį Vikingloto laukia beveik 23 milijonai eurų. Žaisk skirtu, pirk bilietų internetu ir parduotuvėse. Su naujoju Toyota Yaris Hybrid tik pirmin. Saugiai ir ekonomiškai. Naujasis Toyota Yaris Hybrid. NKL remia SB Lizingo vartojimo kreditai. Topo centras. Didžiųjų televizorių ekspertai. Rėmens graužimas, nevirškinimas, sunkumas skrandyje, pykinimas, blogas burnos kvapas – tai pagrindiniai Helicobacter pylori bakterijos sukeliami simptomai. Ši bakterija yra laikoma skrandžio uždegimo ir opų susidarimo priežastimi bei vėžio rizikos faktoriumi. Mastika – augalinis produktas naudojamas esant Helicobacter pylori bakterijai. Įsigyti galite mastigam.lt. Atsiprašau, jūs palikote savo gražą. Negerai tai palikinėti tokius daiktus. Matot, kiek čia jūsų visko? Susiimkite, pasiimkite, sakau. Nepalikite ausinėje nei gražos, nei pajamų mokesčių. Vidutiniškai gražiname po 804 eurus. www.rttax.com